Prasideda vasara. Ir mūsų klausimas, kodėl šiandien toks ir yra, tai kas yra ta vasara? Tai yra laikas poilsiui tik tai, reiškia kažkokiai tai laisvalaikiui, nežinau, pramogoms, ar tai yra galimybė taip pat tęsti tą ugdymąsi, kuris vyksta ištisus metus mokykloje, neformaliam ugdyme, galbūt savaiminis ugdymas su šeima, su draugais namuose. Tai mūsų diskusija šiandien bus tokia labiausiai darbinė, nes norisi išsiaiškinti, kokie yra mūsų požiūriai į vasarą, į stovyklas, į ugdymą, kaip mes galime padaryti stovyklas labiau prieinamas ir labiau pasiekiamas daugeliui Lietuvos vaikų ir jaunuolių. Ir kita vertus, o kas yra svarbu, kas ta stovykla, kokia jinai turi būti, kas yra gera stovykla, tai norėtųsi kažkaip tiesiog susiderinti pozicijas, kas, ką mums tai reiškia ir su ko galbūt ateityje galėtume toliau dirbti tiek švietimo ministerijoje, tiek reiškias nevyriausybinės organizacijos, savivaldybės, prezidentūra galbūt, bet kas yra įsitraukę į šitą vaikų ir jaunimo ugdymo rūpestį apskritai Lietuvoje. Švietimo ir mokslo viceministrė Natalija Istomina, Lietuvos vaikų ir jaunimo centro vadovas Valdas Jankauskas, Lietuvos Respublikos prezidentės Dalios Grybauskaitės patarėja Almeda Kurienė, Roma Žakaitienė, Lietuvos savivaldybių asociacijos vadovė, ar ne, direktorė, Jonas Mickus, tos pačios savivaldybių asociacijos patarėjas švietimo ir kultūros klausimais, Rasa Žemaitė yra nacionalinio mamų sambūrio aktyvi narė ir atstovė. Dovilė Bikelytė yra naujoji Lietuvos moksleivių sąjungos pirmininkė, kas dar nesat pažįstami neseniai čia prieš sėdės. Prezidentė. Jurgita Andrišiūtė atstovauja Lietuvos jaunimo organizacijų tarybos valdybą ir dirba su švietimo klausimais tenai. Vaidotas Gaišaitis, Lietuvos ateitininkų federacijos pirmininkas. Vytautas Žimančius ir kolegė Sigita. Jo, Šaulių sąjungos stovai jaunimų Šaulių vardai. Jeva Žilinskienė, Leipūtė, Lietuvos kultūros vyriausiai skautininkė. Ir tiek. Tai va, tai aš visų pirma norėčiau pradėti gal nuo tokio klausimo. Tiesiog prašytume gal iš eilės trumpai pasisakyti, kaip jūsų manimų, koks jūsų pozicija, ar tai yra į stovyklą, kas tai yra. Ar tai yra poilsis, ar tai yra ugdymas ir koks yra jūsų požiūris. Ar organizacijos, ar jums, kas esat susiję. Gal norėčiau pradėti nuo gerbiamos viceministrės. Kas atrodo jums, galbūt, ministerijoje, artėjant vasarą? Taip, dar kartą labą dieną. Man atrodo, vasara jau ir atėjo. Jau ir turim šiandien kaip tik tą gerą, gražią progą ir vaikų jaunimo dienos, birželio pirmosios. Ir iš tikrųjų, birželio pirmą tai yra tas laikas, kai daugelis mokyklų baigė savo darbą, bent jau pradžios mokyklos ir kaip ir kitų klasių vaikai. Ir be abejo, 3 mėnesiai tai yra labai svarbu, kad vaikai būtų tinkamai užimti. Tai yra ir vaikų užimtumo, ir tėvų, sakykime, santykių su vaikais klausimas. Tai švietimo ir mokslo ministerija šiais metais skiria pirmiausia, tai šiek tiek daugiau lėšų, šiek tiek daugiau, tai yra iš viso skirto vasaro, apskritai vaikų edukacija apie 1 000 000 eurų ir vien tik tai vasaros edukacija 450 000 eurų paremti stovyklas, stacionarias stovyklas. Taip pat esam pasirengę dabar naujai tokiai iniciatyvai, kur eina visuose mokyklose ir visuose erdvėse, kur gali priimti vaikus, atverti duris vasarai, kai kviečiam tiesiog registruotis mūsų svetainėje mokyklas ar viešasis įstaigas ar nevyriausybinės organizacijas, kurios parodytų, kaip sugalvoja, kokiu būdu ir kokia tai yra veikla, kad vaikai būtų užimti. Ir tam yra numatytas prizas, tai yra vadovų išvyka į Koperniko mokslo muziejų. Kalbant apie, be abejo, bendrai vaikų užimtumą, dar prisideda ir savivaldybės. Ir šiais metais beveik visos, išskyrus 10 savivaldybių, skyrė vaikų poilsiui papildomai finansavimą. Nes jeigu problema yra ta, kad jeigu mes norėsim visiškai užimti vaikus, ir pavyzdžiui, vienos nestacionarios stovyklos kaina yra apie 100 eurų per savaitę, tai tikrai finansiškai tėvai negalės skirti tokių lėšų. Taip, dar, jeigu, sakykime, skaičiais šiek tiek pasakyti, ką padarė ministerija, tai 2016 metais buvo skirta 30% daugiau vasaros stovykloms nei 2015, jeigu mes palyginsim. Ir šiais metais finansuojama 21 stacionari vasaros stovykla.
Tai pakeitėm šiek tiek sąlygas, tai yra didesnis galimybės vaikams iš socialiai rimtinų šeimų patirti stovyklas, taip pat globojamiems vaikams. Taip pat yra dar viena nauja nuostata, kad vaikai, kurie yra ugdomi nelietuvių kalba mokyklose, taip pat turėtų galimybę integruotis į lietuviškas stovyklas. Ir prioritetų stovykloms yra labai įvairių, tai pirmiausiai be abejo ta aplinka turi būti saugi ir sveika, skatint sveikatos įgūdžius vaikų. Taip pat yra pilietiškumas, patriotiškumas vieni iš prioritetų ir visos kitos veiklos, ko galima vaikus sužinti. Tai mes tikimės, kad pasibaigus vasarai ir grįžtant tą konkursą, iniciatyvą tarp duris vasarai, mes turėsim labai įdomių idėjų ir pamatysim, kaip iš tikrųjų vaikai praleido vasarą. Gal trumpai tiek? Ačiū. Gal valdai, jūs trumpai, kokia jūsų pozicija, kas tai yra ta gera stovykla, žinoma, reikia vasarą. Tai, mano požiūrė, iš tikrųjų, kad 21 amžiuje galvoja tik tai, kad vaikas būtų nu, tik tai poilsis, turbūt per daug prabangų, ir kad būtų kalbama apie valstybės indėlį tam tikrą, tai aš vis tik ryščiau, kad tai būtų smagu, bet kad tai iš tikrųjų duotų naudos. Tai turbūt tikrai stovykla yra puikų galimybė iš tikrųjų ugdyti vaikam būtent socialinės, asmeninės kompetencijas, tokius dalykus kaip pasitikėjimas, bendradarbiavimą, komandų darbą, bet iš tikrųjų per įvairiausius žaidimus tai galima tikrai puikiai daryti. Ir turbūt tik tai vaikų priežiūrė, aš bent jau asmeniškai galvočiau, kad tai yra šiek tiek praeitis, be abejo, tai poilsis turi būti derinamas. Tai vienas dalykas, kitas dalykas turbūt pats prieinamumas. Nes šiandieną tikrai tik tai viceministrė ir minėjo, kad na, yra brangu. Ir turbūt valstybė, kiek jau prisideda, milijonas atrodo iš ministerijos. Savivaldybės turbūt tiek pat panašiai, bet mes turime apie 37 tūkstančius vaikų, kurie gali poilsiauti. Ir tai turbūt nėra pakankama ir mano supratimu, čia reikia daryti kažką tai, o tas kažką tai galėtų būti būtent galbūt kitoks tas pinigų skirstimas arba pakabinimas tam tikros morkos, nes čia turbūt mes puikiai visi žinom, kad pakankamai daug mokyklų, na, jos susidaro vasaros laikotarpį, būtent jos tai nevyksta niekas, iš kitos pusės galim daryti spaudimą mokytojams, kurie irgi pasakys, kad na, tiek jie per 9 mėnesius mokyti darbas yra pakankamai sunkus. Bet čia kitas klausimas būtent atverti galimybės nevyriausybinėms organizacijoms, būtent studentams, kas, sakykime, kaip ir mes darom, kad žiūrėjau, pirmą pas mus jau prasideda šiandieną bendri stovyklos, bus 6-8, tai prasme. Ir mes niekada, labai retai, kada galvojame apie tos pačius mokytus, apie tos pačius būrelio vadovus, bet tiesiog samdome iš išorės ir tai leidžia. Tai. Bet čia klausimas turbūt yra finansavimo. Ir mano supratimu, kad būtų galbūt gera idėja dabartinį jau pradėjusi veikti neformalo švietimo krepšelį, galbūt pratesti pradžią gal mėnesiui, po to gal 3 mėnesiai, kas leistų, nu, kaip ir 15 eurų, sakykime, kas leistų, na, sumažinti kaštus ir padidinti vaikų prieinamumą. Tai iš tikrųjų galbūt ateis laikai, kai bus kaip Suomijoje ar Danijoje, Švedijoje, kada galima bus 100% skirti tokiam dalykam. Bet iš tikrųjų tai būtų geras žingsnis. Ir mano supratimu, tai yra gera stovykla, tai yra tikrai stovykla, kuri orientuota į asmeninio ir socialinio kompetencijų būtent per žaidimus, per įdomią veiklą, kad tai būtų tam tikras tie dalykai, kad neformalus ir formalus, tai yra kaip du batai ir žinios reikalingos, bet ir įgūdžiai reikalingi. Ir ta įgūdžių dalis yra, na, pas mus tarpis dėl to šiek tiek šlupčiai atsilieka, kad ją reikėtų turbūt stiprinti ir stovykla yra tikrai puikus dalykas tam padaryti. Ačiū, mes čia girdėjom, jau tokius sąsajus yra, viceministrė minėjo, iš vis 21 stovykla, bet kur dalyvaujama yra ministerijos lėšom ir tada yra tie, vat, jūsų valdai minėti 37 tūkstančiai vaikų. Jeigu 37 tūkstančius padarintume 20 dienų, vargu ir tas 20 dienų atveju visus tos 37, ta prasme tūkstančius, tai čia vat, gal sugrįšim ir prie tos girdžių pasiūlymą dėl finansavimo modelio tam tikro, gal po to galėsim sureaguoti kiekvieną su įtai skambą, ar ne? Gerbiam Almeda, jūsų norėčiau paklausti, kaip jūs gera stovykla, kas tai jums prezidentiai ir koks čia galbūt prezidentūros vaidmuo? Turbūt visi žino, kad prieš valandą prezidentė lankėsi Lietuvos vaikų jaunimo centre ir domėjosi, kokias stovyklas gali pasirinkti vaikai. Ir tuo pačiu šiandien prezidentė paskelbė kompanijos Įsaugę Lietuvą iniciatyvą padovanok vaikui vasarą. Tai tiesiog pradžiai žinot, kad ne visi vaikai socialiai pažeidžiamų šeimų
dalyvauja vasaros stovyklose. Ir tiesiog šią iniciatyvą yra kviečiama prisidėti, kad kiekvien ir verslo atstovus, ir mokytojus, ir mūsų visus kiekvieną prisidėti ir padovanoti vaikui kelialapį, stovyklą, ne tik tai, kad kelialapį, bet prisidėti ir savo veiklom ar savo norėjimu, kad būtent tam, kam reiktų kiekvienam vaikui būtų parodytas dėmesys. O taip mes įsivaizduojam, kad vasara trunka 3 mėnesius. Ir vaikai turi būti vasarą užimti. Nesvarbu, ar jie stovykloj bus, ar prie ežero vasaros, bet turi būti saugus, turi jam būti kreipiamas dėmesys atitinkamas. Ir norėtųsi, kad vis dėlto ne 12% vaikų stovyklose dalyvautų, kaip dabar yra, ir kad iš socialiai remtinų šeimų tik tai 20%. Norėtųsi, kad šie skaičiai kilsteltų. Truputėlį, mūsų toksai, kad vaikai būtų labiau užimti vasarą. Nežinom, kad jeigu jie neužimti, tada atsiranda ir negerų dalykų. Žodžiu, tai matot kaip prevencinę galimybę, ar ne, ir ūkdymo, ir prevencinę tokią pat. Taip, vaikai turi pasirinkti mėgiamą veiklą. Aiškiai, kai jie renkasi ir stovyklas, ir šiandien žiūrėjom, ar ne, kad jie renkasi pagal savo poreikius, pomėgius stovyklą pirmiausiai, o jau kai jie nuvyksta į stovyklą, tada pamato, ar tai gera stovykla, ar atitiko jų pasirinktus lūkesčius, ar ne. Nes vienam vaikui gali būti gera stovykla, ar kitam vaikui gal sakys, man nepatiko, aš tikėjausi kažko tai kito. Tai čia viena vertus subjektyvus, aišku, tas mėgstu, nemėgstu, bet kartu dar kokybės klausimas, kas mums yra ta kokybiška stovykla ir kiek čia gali rūpintis. Noriu paklausti gerbiamos Romos ir jūsų gerbiamos Romų, jūs atstovaujate vis tiek Lietuvos savivaldybės, ar ne? Švietimas yra savivaldybės funkcija. Kaip tokia. Kur savivaldybės mato save vasarą, bet tai švietimo vasarą ir kaip čia, ką jūs galvojate apie stovyklas, kas yra gera stovykla ir ko šitas klausimas? Vasarą, tai manyčiau, kad mato vis gerėjančią kryptį. Jeigu, sakykime, praeitais metais savivaldybė skyrė tam beveik 400 tūkstančių, 16 metais tam yra 643 tūkstančiai ir atitinkamai didėja tas skaičius vaikų galinčių pasinaudoti, kiek stacionariom, čia būtent apie stacionarias stovyklas kalbu. Tik tai tie, kad visos tos stovyklos pagal pomėgius, pagal kryptis, kas sporto, kas meno, kas turistinio pobūdžio stovyklos, visiems tai yra 3, 5, 7 dienos, tai nėra visa vasara. Todėl labai sveikintina yra, kad atsiranda tos vadinamos dieninės stovyklos, kurios yra beveik visose savivaldybėse ir toms stovyklom irgi yra skiriama 200 tūkstančių eurų. Ir tikimasi, kad į tas stovyklas ateina tie vaikai, kurie iš tikrųjų neturi, negali išvažiuoti, neturi to užimtumo ir gali to pasinaudoti. Dieninės stovyklos yra tarp kitko labai irgi patrauklios ir tiem vaikam, kurie yra iš socialiai remiamų šeimų. Ir 15 stovyklose tokių vaikų dalyvavo virš 16 tūkstančių, tai buvo iš viso socialiai remtini mokiniai ir sudarė 22% vaikų iš socialiai remiamų šeimų. Tas skaičius reiškia didėjęs, tai valstybės tam skiria daugiau, dar čia niekas nepasakė, kad yra ne tik valstybės biudžeto, dar yra ir ES struktūrinių fondų lėšos skiriamos stovyklom. Viskas yra gerai, tik aš galvoju, labai gera diskusija, bet jau yra birželis, gal mums reikėjo susirinkti kovo mėnesį ir tada galbūt mes dar kažką. Dabar mes tiesiog truputį atsiskaitom vieni kitiems ir pasakom, kas yra daroma. Iš esmės kažką dabar keisti, kaip prasidėjo stovyklų laikas. Kas yra labai sveikintina, neformalus ugdymo krepšelis ir tikrai norisi, kad jis nesustotų pasibaigus mokslo metam ir kad jis iš tikrųjų ir didėtų ir pereitų į tą vasaros laiką, kas iš tikrųjų yra be galo svarbu, to labiau, kad neformalių ugdymo užsiima labai daug nevyriausybinių organizacijų, jie yra visiškai pajėgus vasaros metu tą užimtumą užtikrinti. Tai mūsų didžiulis prašymas yra
šiek tiek formuojant biudžetą, galvojant apie 17 metus, ne tik kad išlaikyti, bet jį padidinti ir tokiu būdu pereiti į tą vasaros laikotarpį irgi, kad tikrai galėtumėm užtikrinti geresnį užimtumą vaikams, kada jie neįmokė. Čia aš norėčiau gal tiesiog užklausti, jūs minėjote, kad yra 640 tūkstančių ar ne eurų šiemet, tiksliau praeitais metais 15 buvo skirta stovykloms savivaldybėse, ar ne, kaip šitie pinigai skirstomi? Ar jūs žinote, kas nuo savivaldybėse yra? Pačias nusprendžia. Projektai savivaldybės, savivaldybė, reiškia, atitinkamos įstaigos dalyvauja tuose projektuose. Savivaldybės pačios nusprendžia, kiek konkrečiai gali skirti ir jeigu yra, kai nagrinėjam atskiras savivaldybės, tai matom, vienoje savivaldybėje tokių stovyklų yra 8, kitoje yra 2, viskas priklauso nuo to, kas yra tie, kas organizuoja. Nes tikrai, kai pasižiūri pagal tos projektus, pavyzdžiui, jaunųjų turistų centras Kauno, tai jie ir Neringo, ir Lazdijuose, ir Palango, ir Birštone, jie turi savo stovyklas ir atitinkamai. Aš jis irgi Kėdainių sporto klubas, ir dziudo, ir krepšinio, ir futbolo. Labai priklauso nuo to, kas tą daro, todėl va, tas neformalus krepšelis, iš tikrųjų jisai va, tom visom organizacijom duoda galimybę dar labiau įsijungti, o kartu ir savivaldybė matydama, kad yra rezultatas, kad stovykla yra patenkinti ir kitus metus svarstydama ir biudžetą formuodama atitinkamai skiria lėšas. Aš girdžiu jūsų pritarimą tam ir krepšeliui ir apskritai neformalių ugdymų metams ir tai, kas buvo siūlyta, kad galbūt pratesimui vasarą, girdžiu tokį palaikymą, ar ne, iš jūsų kažkaip spalbūtų. Ačiū, Jonai, kažką turėjo ir dar. Taip, žinoma, ir jeigu apie neformalių švietimo krepšelį, tai mes kaip asociacija ir kaip buvo derinama, mes prašėm, kad tai būtų visiems 12 mėnesių duotamas krepšelis, o ne 9 mėnesiam. Nes kaip pat ir šiandien diskusijos tema, kad reikia lėšų papildomų konkrečiai vaikų užimtumui vasaros metu. Čia yra tas skaičius, kad čia 10 savivaldybių neskyrė. Tai čia kalbai eina apie nestacionarias. Tai yra stacionarias stovyklas, bet tos stovyklas, kur yra kaidieninės, kaip minėjo direktorė, savivaldybė skiria lėšų. Iškai jos skiria dieniniam stovyklom ir faktiškai, kai paklausiu, kiek, ar aš teko perkabėti su savivaldybėm, tai sako, mes skiriame, bet dabar kiek konkrečiai bus panaudota, mes dar nežinom. Iškai tik metų pabaigoje ir žinos konkrečiai, kiek dieniniam stovyklom buvo skirta, nes kaip minėjo, tie socialiai rimtini vaikai pagal socialinės paramos mokiniams įstatymą, jie tą gauna nemokamą maitinimą. Ir tuo pačiu, iškai, prie tų pačių vaikų dalyvauja vaikai ir iš kitų šeimų, kurios nėra socialiai rentinos, jie patys susimoka už tą laikotarpį. Tai irgi yra, ir šitie vaikai galbūt nėra apskaitomi, bet jie yra užimami. Ir jie užimami faktiškai, šita veikla daugiau yra populiari birželio mėnesį. Nes mokytojams atlyginimo nereikia iš principo mokyti, kadangi jie tuo pačiu metu, jie dirba su tais vaikais, užimami vaikai. Ir palengvina šeimom, ir aišku, tuo pačiu vaikai yra ir rūdami, taip toliau. Grįžtant, kaip ir Vladas minėjo, atrodo, dėl to pastovaus, stabilaus finansavimo. Anksčiau, kai buvo prieš keletą metų, čia visi tikriausiai žino, gal kas jaunesni ne, būdavo iš valstybės skirimo nemaža pinigų suma, net buvo laikas, kad skiria 11 milijonų litų, kažkaip pamenu. Bet krizė ir visi kiti dalykai mes daėjom iki šito, kad turim galimybę pasinaudoti europinėmis lėšomis. Tačiau savivaldybės buvo netiesiogiai skatinamas, jeigu veikdavo beveik toks principas, 50% ateina iš valstybės ir 50% prie vaikų užimtumo prisideda savivaldybė. Tai dabar tokio kainė, bet savivaldybės, kaip ir paminėjo direktorius, iš tikrųjų kiekvienais metais skiria nemažas pinigų sumas. Kitas, taip pat irgi tokia sveikintina švietimo ir mokslo ministerijos iniciatyva ir dėl to, kad atviros būtų kultūros įstaigos, tai čia, manau, gali pasitarnauti tas neformaliojo švietimo krepšelis, tai yra ta prasme, kad kultūros įstaigos gali teikti programas ir kaip užimtumas vaikų. Ir tuo pačiu vasaros metu, šie metai yra bibliotekų metai, irgi yra
numatyta, kad bibliotekos įvairius skaitimus, klausimus ir visą kitą, ir ten vaikai eina, dalyvauja, ir tai iš tikrųjų yra vaikų žimtumas ir ūkdymas, ir tai labai labai gerai. Tai gal tam kartu dėkui. Tai ačiū, reiškia, savivaldybių tokia pozicija girdim, ta prasme, kad stovyklavimas ir apskritai tiek dienos stovyklų paslaugų ir kokybės, nu, tos dalykus reikia plėsti ir girdim iš jūsų raginimą tą. Gerbiama Rasa, jūs iš to diskusijų mūsų atstovaujate tėvus, tokia neorganizuota pakankamai grupė, ne? Kaip jūs laikot, va, aš nežinau, ar savo organizacijoje kalbate apie stovyklas, apie vasarą, kokie tėvų poreikiai galbūt vasarą. Jaučiam didžiulį visos jaunimų dirbančios organizacijos, gegužės pabaigoje, birželio pradžioje, antplūdį tokį. Kur padėti vaikus? Didžiulį. Ir ne tik Vilniuje, didžiosiuose miestuose, bet taip pat ir rajonuose yra tas. Kas yra gera stovykla ir kam jis reikalinga? Na, visų pirma, apskritai vasara, tai yra tėvams begalinis iššūkis. Pradedant nuo po darželinio amžiaus, nes tie, kurie neleidžia darželius, turbūt jie vis tiek kažkaip atranda būdus ir turi tos vaikus palikti. Ir tas iššūkis yra ne tik tai vasaros laikotarpėje, bet yra per visas kitas atostogas, tai yra ir kalėdinis laikotarpis, ir velykinis, ir tos stovyklos, apie ką mes čia kalbame, jos yra nie kiek nemažiau aktualios ir tuo laikotarpiu, tiek dienos stovyklos, tiek galbūt kažkokios trumposios trukmės stovyklos, nes, kaip žinia, atostogų mūsų niekas tiek neišleidžia, kiek mes norėtume būti su savo vaikais. Žodžiu, tenka juos kažkur palikti. Tai tikrai yra didelis iššūkis ir iš to, kiek mūsų organizacijos susiduria, aš aišku negaliu atstovauti visų tėvų, nes organizacijų yra įvairių ir matyt, kad ir požiūrių yra įvairių, bet iš to, kiek mes gauname laiškų, jų gauname pakankamai daug, apie vasaros poilsį, apie nevasaros poilsį, apskritai apie vaikų užimtumą ir ugdymą, tėvai labai daug domisi ir pagrindiniai klausimai yra trys. Pirmas klausimas tai yra, kur padėti vaiką, arba kitaip sakant, kas turi teisę teikti tą paslaugą, kaip jinai yra licenzijuojama, kas yra kokybiška stovyklos paslauga, kas gali organizuoti stovyklas, į kokius stovyklas galima savo vaikus atiduoti, kokias nerekomenduojama, žodžiu, na, klausia lyg ir patarimo, kaip į apibendrinti kažkokią centrinę domenų bazę kreipiasi ir klausia, o ką tai daryti ir patarkite, kur čia mums leisti, kur čia mūsų vaikai bus saugus ir bus iš tikrųjų čia kreipiasi. Taip, taip. Todėl, kad, na, iš tikrųjų, mūsų organizacija yra tokio daugiau gal logistinio pobūdžio ir mes stengiamės, kad ta aplinka, visuotinė aplinka atsirastų, ne tik tai, tiksliau, mes neteikiam paslaugų, mes galime padėti surasti, sužinoti arba nepadėti, jeigu negalime padėti. Tai, žodžiu, mūsų klausia, kaip atrasti ir tikrai labai, to labai labai stinga ir kaip jūs sakėte, kad jaučiate tą tokią, na, poreikį, tai mūsų irgi organizacija jaučia suaktyvėjimą ir tikrai už mūsų gauname. Antras klausimas yra, kiek ta paslauga yra prieinama ir kokias lengvatas gali arba negali gauti, nes tos informacijos irgi labai stinga ir savivaldybės, na, matome jau iš komentarų, kad sistema veikia taip, jog dalis yra finansuojama iš valstybės, dalis finansuojama iš savivaldos lėšų, dalis apskritai veikia nemokamai ir tada kas turi teisę gauti nemokamai, kokius kriterijus turi atitikti tie tėvai arba tie vaikai. Žodžiu, tos informacijos, tokios apibendrintos vėl informacijos, jos labai stinga ir tuomet tėvai bando ieškoti atsakymų, matyt, kad ieško visose įmanomose įstaigose, įskaitant ir mūsų organizaciją, mes kiek su geru mažu klausom, patys atsakom. Ir trečias klausimas yra, o kaip yra su šeimų stovyklų? Nes mes dabar kalbame apie vaikų stovyklas. Bet tokio socialinio reiškinio kaip šeimų stovyklos apskritai Lietuvoje nėra, arba jeigu yra, tai labai pavieniai, tai lebimbam gerosios versijos, tai ne, dar keletos stovyklų, kurios vyksta pakankamai sėkmingai. Kita vertus, tėvai planuodami vasaros atostogas arba laisvalaikį savo, mūsų laisvalaikis yra, patys suprantame visi, kad yra labai trumpalaikio pobūdžio, ne, mes galime skirti atostogų savo kažkokį laiką, na, tarkim, savaitę galime skirti koncentruotam poilsiui ir buvimui su vaikais, ne? Ir kas ką renkasi, kas į Turkiją skrenda, ne? Kas ten, tarkim, žygį kažkokie eina su palapinėm, kur tėvai anksčiau juos veždavo, arba baidarėm plaukė. Bet yra aibės vaikų Lietuvoje, kurių tėvai neturi patirčių, kaip leisti su vaikais laisvalai. Įskaitant tas pačias socialinės rizikos šeimas, arba įskaitant tas pačias, kurios yra ribinės, kurios neįvardintos kaip socialinės, bet iš principo, na, neturi.
neturėjo geros praktikos, nemato gerų pavyzdžių, galų galia galimybės galbūt yra ribotos. Tai todėl tikrai labai norėtume ir labai ragintume ir skatintume pamastyti apie šeimų stovyklų kontekstą tiek savivaldos projektiniuose versijose, tiek valstybiniu mastu, tiek tam pačiam neformaliajam sektoriui, nes tikrai jų labai labai stinga. Ir pabaigai, kas yra ta gera stovykla, tai aš manau, kad gera stovykla yra, kai vaikas iš jos grįžta laimingas, išsišėdęs ir sako, nu buvo taip gerai, kad kitais metais tikrai važiuosiu, o kai būsiu suaugęs, tai dar ir vadovų važiuosiu. Tai va, tai yra gera stovykla. Ačiū ir labai gerą tą mintį palietę dėl tėvų, dėmesio tėvų švietimų arba tėvų pagalbos tėvams ir panašiai, kai kuriuose valstybėse tas tvarkoma yra per švietimo, žinom, ta prasme, per mokyklas ir panašiai, kitose stiprios nevyriausybinės sektorius, socialinės paslaugos yra. Čia tikiu, kad nepaliesim, mes to klausimo, bet mintį labai gerą uždavėt apie tai, kas stovykla ne tik vaikams yra, stovykla yra ir šeimai. Ne, iš tiesų tai yra vaikams, bet kita vertus, be šeimos sėkmingų vaikų neturėsime, ne, laimingų vaikų nebus. Norėčiau paklausti Dovilės. Dovilė, teko girdėti užsienyje, bendraujant su kitų valstybių, ypač Jungtinėse Amerikos valstijose, ten atostogų mokslininkai turi gal mėnesį viso labo. Mokslo metų pabaigoje būna visokios stovyklos baigiamosios, o metų pradžioje jau prasideda stojamosios stovyklos. Ar jūs kaip mokslininkai, ką masto apie stovyklas ir kas yra gera stovykla? Kiek jų reikia dabar vasarą? Tai mes, aš Lietuvos moksleivių sąjungos, tai galima jau sakyti, galiu kalbėti kaip vykdytojai, nes mes patys turim stovyklą vasaros, tai yra tradicinė stovykla, jau eilę metų vykdom. Ir mūsų tos stovyklos iš esmės turi du tikslus, tai pajausti organizacijos dvasę, kas iš tikrųjų dėl ko nevyriausybinės organizacijos ir yra kuo gyvos, tai yra dvasė ir jausmų, tikėjimų. Ir pasiruošti sekantiems metams, nes mūsų stovyklos yra konkrečiai skirtos tik tai mūsų savanoriams, mūsų nariams, tai yra ribotas skaičius irgi dėl to, kad negalim, nu, neturim tiek ir žmogiškųjų išteklių, iš tikrųjų tų vyresnių, kurie galėtų vest. Tai tos stovyklos ir būna skirtos pasiruošimui naujiems metams, tai būna įvairiausiai jaunimo politikos simuliacijos, paskaitos, pasikviečiam žmonės iš aplinkos. Taip pat būna jos, turi dažniausiai stovyklos tam tikrus prioritetus, o pernai metais turėjom kaip žmogaus teisės, šiais metais kalbėsime apie emocinę aplinką. Tai žodžiu, ryšom visą tai, kas aktualu moksleiviams, kuo mes gyvename, esame gyvi kasdieną ir iš tikrųjų, kokios yra mūsų stovyklos, tai nėra tos tik tai 5 dienos vasaros laikotarpiu kažkur sodyboje, bet kadangi tai yra mūsų savanoriai, tai yra visiškas testinumas, tai reiškia, kad mes prieš stovyklą bendraujam tam tikroje temą, stovyklą įsigilinam, pasiruošiam naujiem mokslo metams ir mokslo metais jau tada tęsim vėl tas žinias, kurias sukaupiam, nu, stovyklos metu. Mhm. Tai va taip mes matom tas tikriausiai stovyklas. Tai čia jūsų organizacijos patirtis yra, kad stovykla yra dalis metų veiklos, tai tarsi finalas, tarsi ir planas kitiems metams pradžia. O bendraudami su savo sąjungos nariais ir apskritai mokyklų savivaldose, kiek yra svarbus stovyklų klausimas, arba ką veikti vasarą apskritai? Ar turit kažkokį, nežinau, nuomonių ar apklausų, ar tokių tiesiog, ko pasidalinti? Kas yra svarbu moksleiviam vasarą, apie ką yra kalbama? Ar tiesiog, nežinau, noriu dirbti, pavyzdžiui, kas tuo metu yra svarbu? O darbas iš tikrųjų irgi labai svarbus. Tikriausiai stovyklų tematika bent jau mūsų organizacijos aplinkoje, kas įdėčia mūsų savanorius, tai yra labiau aktualu tiem jauniesiams. Tuo tarpu vyresnėji, kur nu, mes galime sakyti vyresnėji, tai yra nuo 16-15 metų, tai jie dirba konkrečiai savo organizacijai ir tikrai tą, nors atrodo vasarą, atostogų metas, bet tiek vyksta damušinėjimai, darbų galima, jeigu taip pasakyti, iš praėjusių metų, tiek pasiruošimas ateinantiems metams, tos stovyklos, iš esmės, nu, vaidmenį didesnį atlieka jaunesniems, bent jau mūsų organizacijos aplinkoje, kas liečia šiaip moksleivius, kuriuos mes nu, turime kontaktą, tai taip, nu, savaime sutartama. Įsitraukimą jaunesniems nariams, tai svarbesnė, vaikams, jaunesniems paaugliams. Ačiū, Jurgita. Kokia jo pozicija yra apie stovyklas? Ir nežinau, kam jūs reikalingos ir kaip jūs matot, kaip čia šitą dalyką vasarą ir dėjant gerinti galbūt miestą. Galbūt tokios konkrečios pozicijos jautas neturi, to krantoje, kad esam prieimę ir apkalbėję organizacijų darbę, bet iš tikrųjų, kuo galbūt jota šiaip gali pasidžiaugti, tai ne, kad mūsų skaičius yra daug organizacijų, ar ne, kurios teikia paslaugas
vaikams, jauniems žmonėms ir juos užima vasaros laikotarpį. Tai čia esantys skautai, ateitininkai ar ne, Šaulių sąjunga, dar keletas, kurias būtų galima pavardinti, kurios iš tikrųjų skiria labai didelį indėlį vasaros laikotarpį užimti jauną žmogų tam, kad jisai nesiblaškytų galbūt gatvėje ir ne, nereikėtų jam būti vienam namuose. Bet perimti truputėlį atsakomybės nuo tėvų pečių ar ne, ir ugdyti vaiką ne tik tai ta prasme, kad užimti jį, jog jisai nesužlaisytų gatvėse, bet ir kažkokias tai puoselėti jam vertybės, padėti įgyti tam tikras kompetencijas, kurios galbūt vėliau būtų naudingos jo gyvenime. Kitas dalykas, ar ne, kas irgi manau, kad labai svarbu, tai jog kuo mažesnėme amžiuje ar ne vaikas yra įtraukiamas į stovyklų veiklą, tai tuo didesnė tikimybė, kad jisai užsikabins už kažkokios organizacijos veiklos, galbūt pats sieks tapti kokios nors stovyklos vadovą ar ne, kilsimai kažkokiais tai karjeros laiptelis, nes yra, bent jau prisimenu iš savo vaikystės, kad buvo nemažai tokių stovyklų, kurios buvo organizuojamos ne nevyriausybinių organizacijų, bet čia kažkokių tai įstaigų įmonių, ne privačius pakankamai, kurios taip pat leisdavo vaikui augant ar ne prisidėti prie stovyklos organizavimo ir jausti tam tikrą atsakomybės jausmą, nešti tam tikrą prisidėti prie jos turinio kūrimo ir panašiai. Tai aš nežinau, tai tikriausiai pritarčiau tiek savivaldybių asociacijos direktoriai, kad iš tikrųjų norėtųsi daugiau perleisti galimybių nevyriausybiniam sektoriui užimti jaunus žmonės ir vaikus vasaros laikotarpį, nes iš tikrųjų jų teikiamos paslaugos yra kokybiškos. Ir tai, ko jie gali pasidalinti su vaikais, su jaunais žmonėmis, yra pakankamai svarbu. Tai, jog tai truputėlį yra kitas lygmonį mokykla, nes dažnai jau vaikam ar ne, moksleiviam tą mokyklą po 9 mėnesių truputėlį pabosta, ne, tie patys mokytojai, ta pati aplika, o štai vat nevyriausybinės organizacijos, tai yra kitas formatas, tai yra kitos ugdymo priemonės naudojamos, kita metodika ir tai visiškai kitaip atraukia jauną žmogų jas įsitraukti. Tai vat šitoje vietoje, manau, kad pats neformalus ugdymo krepšelis ar ne, ir jo pritaikymas būtent vaikų stovyklose yra puiki terpė tiek nevyriausybinėm organizacijom plėsti savo veiklas, bet tiek ir jaunam žmogui pamatyti platesnį spektrą teikiamų paslaugų, skirtų būtent jam. Ir kartu tarptų labiau pilietiškam jungiantis taip. Į pilietinės organizacijas, nevyriausybinės organizacijas. Supratau, ačiū. Jūs, laba diena. Matau galvoje, gal galėtumėt truputį prisistatyti, kas esate. Taip, Janina iš Vilniaus Jeruzalės mokyklos ir tai, kas dabar yra aptariama, tai yra labai aktualu mums, nes mes patys viską tai išgyvena konkrečiai, ar ne? Ir organizuojam tiek dieninės stovyklas mokamas, kur gyvai vaikai visi norintys, aišku, kaip aš sakė, yra vokiškų išteklių trūkumas ir kaina, jie visi gali pasirinkti. Ir organizuojam stipriai remtiniems vaikams irgi stovyklas. Tai kas yra labai svarbu, aišku, ir pritariam visiškai 100%, tas stovyklų trukmė yra apmokėjimas, nes, tarkim, kaina, kaip ir minėjau, tėvai negali rinktis, jeigu, tarkim, tai yra stovyklų rinktinė, jie negali pasirinkti stovyklas, yra dieninė, tarkim, mokyklos stovykla, jie jo dalyvauja. Ir kas, konkrečiai, kadangi jau organizuojate stovyklą, susitengia pedagogė, tai stengiamas orientuotis į visus vaikus. O kadangi stovykloje dalyvauja, tarkim, šiais metais 33 vaikai, tai reikėtų atsiliepti visus poreikius, kad jie visiems būtų įdomu. Ne vien vienam, o bet visi būtų, sakė, patenkinti išeitų iš tos stovyklos kiekvieną dieną ir grįžtų nori kitą dieną. Tai būtent labai svarbu yra tas apmokėjimas, skirti pakankamai lėšų kiekvienam vaikui ir trukmė dėja priklauso irgi nuo apmokėjimo. Mes negalim skirti, kad įdomesnė būtų veikla, turim tada riboti dienų skaičių. Tada automatiškai, ką vaikas vyks kitom dienom, ar ne, turime apie tai pagalvoti. Tai ta tasa, kad būtų ne vien būtų savaitę, dvi ar tris, o visą vakarą vaikas turėtų užimtumą ir priklausytų, sakykime, to paties apmokėjimo. Taigi viskas sueina į lėšas. Tai, žodžiu, tas galimybės vykdyti veiklą labiausiai priklauso nuo finansų, kurie yra skiriami mokytojams. O kiek ir matot noro, vat, pačių mokytojų, pedagogų, socialinių, tiesiog tos motivacijos kažką veikti vasarą, iš tokia, nežinau, gal bendra patirtis ar vaizdas, sako, kad mokytojams gegužės pabaigoj jau labai norisi baigti visas švietimo veiklas ir važiuoti kur nors į sodą, į didelius sodinti. Ta prasme, kad iš tiesų ta rehabilitacija mokytis yra labai svarbu, dėl to, kad tikrai yra didžiulė emocinė įtampa ir didžiuliai tikrai ypač prieš mokslo metų pabaigą krūvį. Mano klausimas, kaip mokyklose, kokias tas realias galimybės matot mokytojams, tiems, kurie visus metus jau su vaikais veikia užsienį, ar gal jūs naujus žmonės samdot, kaip vyksta? Nesamdot, tai yra vietinis resursas, ar ne, tai patys mokytojai, taip norisi pailsėti, čia būtinai visiems mokytojams, kad jie ateitų rugsėjo pirmą besišypsantys, norintys dirbti, reiktų toliau save, sakykim, duoti vaikam, tai būtinai yra pailsėti.
Mes vis tiek, kaip ir sakėt, nuo birželio pirmos, šiandien prasidėjo mums mokama stovykla vaikam, ar ne, vėliau bus skrydėm žiniems. Mes tengiamės savo resursų ir savo jėgų ir dažniausiai yra tokie mokytojai, kurie tiesiog turi ugnelę ir jie yra linkę daugiau laiko skirti vaikam negu patiems savo ir eina dirba, sakym, iš idėjos, aišku, tai niekas daugiau tai neįneikia. Tai va, tai kalbant apie iš idėjos, Vaidot, jūs atstovaujat idėjinę organizaciją, ne ateitinkų federaciją ir tarp pačių ateitinkai yra vieni iš tokių stovyklų. Vienas iš jūsų metodų yra stovyklos vasarą, ne, kurias jūs organizuojate ir darote. Tai koks jūsų požiūris, kas yra gera stovykla ir iš patirties galbūt, bet organizacijos? Kas čia svarbu vasarą? Visų pirma, aš atėjau į ateitinkų organizaciją per stovyklą. Bet ne, buvau ne kaip vaikas, bet kaip vadovas. Žodžiu, čia irgi tas labai svarbu, kad tą pabrėžti vadovų, gal aš ir vadovų ugdymo, ne tik tai vaikų, bet ir vadovų ugdymo. Tai iš tikrųjų yra svarbus labai mūsų, sakykime, ugdymo aspektas vasaros stovykla ir stovyklavietė. Aš nežinau, Tomai, mes dar turėsim antrą ratą, turbūt, kad gal neturėsim, tai aš gal kelias ir kaip tokia, sakykime, ne tai, kad problemas, bet, sakykime, su kuo mes... Sakykime, tas kylančias idėjas, kad galėsit sureaguoti, bet su kuo mes susidarim ir reiškia, kad iš karto galima bus ir reaguoti, ne tik tai jūsų atsakant tais klausimus, tai turbūt plačiau. Tai čia man šiaip patiko jūsų tas klausimas poilsio forma ar ugdymo proceso tasa, tai nu, aš manau, ir poliso forma, ir gal ne ar, bet ir man labai patiktų tas dalykas. Bet vat, būtent tas ugdymo momentas labai svarbus vat, mūsų organizacijos dalyko, tarp kitko mes tą tradiciją perėmėm iš Eivijos. Per pukarį neturėjom tų stovyklavimų, dėl kitų priežasčių. Tai iš tikrųjų tas ugdymo, tai labai svarbu turėti stovyklos kažkokį pavadinimą, bendrą kryptį ir tada nu, mes paprastai turime gyvenimą vertybinį, pavyzdžiui, dabar šie metai gailestingumo, tai ką, su gailestingumo ar tai dar kažkokie tai momentai ir tada turėti programą per visą tą savaitę ar per 10 dienų, kuri išskleistų būtent šitą pavadinimą. Ne, tai, tai vat kartu ir reiškia, tokia mūsų struktūra, pirmą iki pietų, reiškia, dalį dienos mes turim tokius kaip ir užsiėmimus, kur per įvairius pjūvius vaikai ir žaidimus ir kitokius užsiėmimus jie stengiasi būti supažintinti, reiškia, su ta tema. O antrą dienos dalį jie ruošiasi vakaro programą, vaidinimą arba kažką, kur jie patys jau interpretuoja šitą dalyką. Tai girdžiu, kad tas teminis svarbu viena vertus turėti aiškią temą, ko siekiama, kita vertus duoti ir patiems vaikams atsakomybės reikštis. O kiek vaikų, gal sakykime, nežinau, ar tik sąjungos narių ateitininkų, ar daugiau, kiek dalyvauja, pavyzdžiui, jūsų stovyklos? Tai gan čia jau minėjo apie tas stovyklavimo formas labai, tai mes turim irgi labai įvairias. Visų pirma, gal nežinau, ar kiek organizacijų turim, mes turim savo stovyklavę, tai netgi Panevėžio rajone Berčiūnuose, tai jinai daugiausiai išnaudojama 10-14 metų, bet mes vadinam jaunučiams, jauniesiams moksleiviams, tarp 10-14 metų, tai čia mes turime ir kitus tuos poreikius, truputį tarp kitko, ir stovyklavietės infrastruktūros gerinimo, ir iki šiol mes niekaip negalėdavom gauti jokios pagalbos iš būtent infrastruktūros gerinimo, nes būdavo, kad maitinimo ir dar kažkokiam dalykui, bet infrastruktūros, o visgi jau tie nameliai mūsų ir reikalingi ir atnaujinimo, bet čia vėl tas kitas dalykas. Tai va, stacionarios stovyklos, tai jos yra jaunesniem moksleiviam, tai yra būtent Berčiūnuose, bet taip pat mes turim stacionarios stovyklos ir vyresni 14-18 metų, kaip vadinam, vasaros akademija moksleivių, tai jinai vyksta bet kur skirtingais metais visą laiką ir taip pat turim šeimos stovyklą, kaip kalbėjom, kuri irgi, pavyzdžiui, šiais metais vyks Kretingos rajone Kėkštų ten jaunimo, Kėkštų kaime jaunimo sodyboje, tai ten mat atvažiuoja jaunos šeimos su vaikais ir taip pat kviečia vyresnius moksleivius ir studentus, kad kartu padėtų tuos vaikus
prižiūrėti. Ir taip pat turim keliaujančios stovyklas. Tai ta prasme, pakankamai tikrai įvairus tas to stovyklavimo spektras, bet aišku, Berčiūnų stovykla, kurią reikia išlaikyti visą visgi aplink ją, gal, sakykime, kaip mes galvojame apie savo stovyklavimo tradiciją, visų pirma, tai būtent ta mūsų stacionarinė stovykla ateina į galvą. Dabar minėjau apie vadovus, tai sakykime, kas mums yra svarbiausia ir gal, sakykime, sunkiausia, tai vat, mes galėtume labai daug tų stovyklų turėti, jeigu mes turėtume vadovus. Ir čia irgi kažkaip gal nepakankamai yra gal kartais akcentuojama, kad, pavyzdžiui, reikia paruošti, parengti vadovus, tai ką reikia juos ne tik tai parengti, kad tai reiškia supažindinti visus dalykus nuo saugumo ir kitų dalykų, ne? Bet taip pat ir, reiškia, su programa supažindinti, išmokti va, tos psichologinius dalykus ir taip toliau. Tai irgi iki šiol kažkaip man atrodo, jeigu vat, nei savivaldybės, nei ministerijos gal neatkreipė. Tai atrodo, kad taip natūraliai jiems gal atrodo, kad čia taip įvyksta, jo taip pat iš kažkur vadovai atsiranda ir vat, jie kažkaip tai jau moka. Čia labai geras klausimas ir ačiū, kad šitą mintį iškėlėt, dėl to, kad mes, kai kalbam apie finansavimą, tai iš karto kažkaip kalbam apie priemonės, apie atlyginimą užmokesčių darbų ir panašiai, bet tas, kad tam visam reikia pasiruošti, kaip kompetencijų turėti, tai vat, irgi yra svarbu. Taip. Ir paskutinė gal mintis dėl, sakykime, iš kur mes gaunam lėšų, tai vat, remia ministerija, taip pat savivaldybės ir iš vienos pusės viešasis sektorius ir privatus, aišku, fondai taip pat remia, tai jeigu kalbėt apie savivaldybės, tai dauguma, reiškia, savivaldybių visgi duoda lėšas tik tai socialiai remtiniems, reiškia, sakykime, projektams. Tai žinot, man kartais susidaro įspūdis, kad kai, kuo mes daugiau kovojam su atskirtim socialiniam, tuo mes daugiau jos turim. Tada taip išeina, tie, kurie nepatenka, jie praktiškai iš tikrųjų taip ir negali realiai, reiškia, stovyklauti. Tai irgi toks vat, prašymas ministerijom truputį, nu, gal persvarsyti ar nu, atsižvelgti į šitą, kad, ta prasme, kad mes kartais ir tai atrodo, kovojam, o rezultatas yra dar didesnė, kaip būtėsi socialinės. Praktiškai tai atrodo taip, gavom čia tokį laišką, moteris sako, tai jau į soc paramos skyrių prašyti vaikui stovyklai, kad kažkaip, kad vaikas gautų. O man sako, galima mes jūs įrašysim į soc rizikos šeimų sąrašą, tai tada jūs turėsit galimybę, nes jūs nesocialiai remtini, reiškia pajamos kaip ir truputėlį didesnės. Tai mes jūsų socializiką įrašom ir tada jau turėsite stovyklą. O kad visam gyvenimui rašai tas socializikas sąrašą. Yra šitendinėjama ir tas turi pasiekmes, kad žmonės nesupranta. Norėčiau gal perduoti žodį šauliams, labai gal prašyčiau bendrą poziciją. Trumpą komentarą, kad aš kalbėjau mūsų stovyklas ir socializikus vaikus. Tai nėra atskira stovykla šitiems vaikams, jie yra integruoti bendrasis stovyklas. Tai prasme, su kitais vaikais ir čia ir mes kalbam apie tą inkliuziją galbūt daugiau, negu apie atskirtį. Taip, čia visam, galbūt po to turėsim dar laiko šiek tiek aptarti, ta prasme, aš norėčiau gal gerbamą Vytautui ir Sigitą kartu gal bendrą Šaulių, nes Šauliai irgi, nežinau, gal skaičius paminėsite, kiek jūs turite stovyklų ir kiek žmonių įtraukėte. Skaičiai jau gal nėra labai taip aptarbu, nes bendram kontekste vaikų tai ištiktų, apie 5000 ištiktų, šiame mes planuojam. Bendrai, kalbant, iš tikrųjų labai Vaidotas palietė ir čia keletą kalbėjusių akcentus apie tą gerą stovyklą, tai pavyzdys yra vadovai. Jeigu vadovai yra geri, stovykla bus tikrai gera. Ir tikrai vaikai grįžę, bus patenkinti, aišku, tuo pačiu vadovai bus patenkinti, kad įvyko geras renginys. Šito klausimu mes bendradarbiavom su švietimo ministerija, kur rengiam tam tikrus seminarus, patys pritraukiam įdomių asmenų, kur tiesiog teisiniais aktais supažindinom ir pačią programą bandom keisti, įvairinti. Tai noriu tik pasakyti, kad mūsų, sakykime, stovyklos tai yra principė testinumas mūsų metinės programos. Tai yra, aš sąjungo turi savo metinę programą kelių lygių ir stovyklos yra tokios kaip žinių patikrinimų ir aišku, naujų narių pritraukimų. Tai ir stengiamės pritraukti naujų narių, mes 11 metų įvedėm tokią registracijos tvarką, kur per internetą, per mūsų puslapį gali registruotis tiesiog tėvai savo vaikus ir mes stengiamės maksimaliai priimti tos vaikus į stovyklas.
Ir aišku, yra mums paprasčiau gal su tais vaikais kiekius, sakykime, tokius turėti, kadangi esame tai remiami krašto apsaugos ministerijos, valstybės finansuojami, patys uždirbam daug lėšų, saugodami objektus valstybinius. Tai ir tos stovyklos yra, principe, nemokamos vaikams, yra valstybės finansuojamos. Tai žiūrint iš to konteksto, toliau neformalus vaikų švietimo lėšos yra labai geras dalykas. Tiek veikloje šis metus, jame dabar su mokytojais, kurie dirbo, sakykime, toje srityje esam dalinai sudarę tokią kaip neoficialią sutartį, kai yra pasižadėję, aišku, ne visi vasarą dalyvauti po vieną savaitę su veikla tiesiog su meniniu paskatom. Ten skiri dalykai, kaip mes juos išforminsim, vėl yra tam tikri niuansai, bet manyčiau, kad reikėtų galbūt tai neformalus vaikų švietimo lėšas tikrai pratesti vasarą ir kad mes bandom savo, sakykime, jaunų šaulių srityje, vaikai, kurie net 3-4 stovyklas nori dalyvauti, bet mes pradedam riboti, nedaugiau tų stovyklos. Tai manau, vaikui, moksleiviui reikėtų gal padaryti. Viena stovykla yra nemokama vasarą, kitos, tegu tėvai gali, tegu finansuoja, žodžiu, kitokios stovyklos imasi. Tas yra labai svarbu, nes vaikas turi užimtas vasarą ir ką mes dar akcentuojam, kad mūsų šitos stovyklos, ypatingai tie vaikai, kurie ateina, jie jaunieji šauliai, jie turi kažką išmokti. Pirmiausia, išmokti, ugdytis, nes tai yra vėlgi valstybės finansuojamos lėšos, mes iškiau tai neimam. Tai reiškia, vaikas už tai turi savotiškai gudriai atidirbti, bet išmokti ir kaip pilietis išgrįžti tikrai pakylėtas šitų sėti. Girčiau kelias žinutės, ta prasme, iš jūsų, kad viena vertus vadovai. Taip. Ir yra, ta prasme, ir valstybės dėmesys tam, ta prasme, kad būtų galimybė pigiau važiuoti ir panašiai. Ir, nežinau, mūsų diskusija tiesiog jau labai gaunas toks, kad tiesiog noris išklausyti vieni kitų, kas turi kokią poziciją, bet mes labai į pabaigą. Norėčiau perduoti žodį Jėvai, nes skautai irgi yra viena iš didžiausių tokių jaunimo organizacijų Lietuvoje, kas su stovyklom dirba. Kokia skautų pozicija, reiškia, koks čia? Tai iš tikrųjų man vis noras tą mitą paneigti, nes visiems atrodo, kad skautavimas tai vyksta tik tai vasaros stovyklų metu. Vien jau taip skamba Lietuvoje. Tai mes irgi ugdom jaunimą pradedant rugsėjų, kada yra aktyvus narių pritraukimas. Visuomet priėmam visus metus vaikus, bet į skautiškas stovyklas rekomenduojam bent jau mėnesį du palankius skautiškus užsiėmimus, kad vaikui nebūtų šoko. Sakau šoko dėl to, kad nu, mes esam kitokia stovykla, mes neturim stacionarios stovyklavietės, mes. Iš esmės mes kuriam miške namų aplinką, tai yra vaikai turi galimybę susikurti savo miegamąjį, savo kambarį, virtuvę, vonios kambarį ir tai yra visos tos socialinės kompetencijos, kurias ugdome ir mūsų stovyklos yra, mes einam ant kokybės, taip pavadinkime. Ir atsakant būtent aktyvių mamų sambūrį, tai noris pasakyti, kad tėvų karta dabartinė yra labai pasikeitusi. Taip kaip tėvai prieš 5 ar 7 metus bandydavo išgrūsti vaikus į stovyklą ir patys išvažiuoti į Turkiją tos to gauti. Tai, bet čia tiesa, aš tikrai. Tikrai, nes labai suaktyvėjęs poreikis. Tai dabar su vaikais masiškai. Yra tie, kurie domisi, ką jų vaikai išmoksta mūsų stovyklose, kokias kompetencijas jie įgyja. Ir mes turime tikrai šeimų stovyklą ir bendradarbiavom su šeimų universitetu. Ir čia yra jau 6-7 metai jau. Tai mielai kviečiam tikrai prisijungti. Ir grįžtant prie NVŠ lėšų, tai džiaugiamės, aktyviai dalyvaujame ir tam, kad užtikrintume savo veiklos kokybę ir visą testinumą, tą metų darbą, tuo 9 mėnesių mes taip pat labai pritartume vasaros laikotarpiu skiriamam. Yra visokių niuansų ir tikrai galėtume su ministerija pasidalinti ir savo rekomendacijom, kaip tai galima ten gudriau padaryti. Tai aš manau, kad tiek. Aš tikiu, galima dar vieną tokį, pas mus yra įstrigęs labai aktualus klausimas. Vasaros stovykloje, reiškia, dalis vaikų tiesiog nevažiuoja stovyklas, nes jie ieško darbo. Ne vienas. Ką minėjo, ir patalmo, ant kiek tas yra, galbūt galima ir koordinuoti, taip yra jaunimo užimtumas. Bet tik tai, ant kiek tai yra, tose darbuose jie saugiai tenai elgiasi, kitas dalykas yra. Bet mes tą jaučiam tikrai, kad dalis vaikų atsisako mūsų stovykloje, nes jie tiesiog ieško darbo. Aš gal noriu tiesiog pasakyti mūsų diskusiją, tai tokia gaunasi dvi diskusija, pasisakėm ir išklausėm, dėl to, kad turim tik valandą laiko, bet tiesiog jaučiu, kad norėsiu trumpą apibendrinimą padaryti, bet tiesiog gal noriu dar, žinau, kad gerbiama viceministrė Natalija norės bėgti jau, ar ne, ir kalbėjome, kad reiškia greitai, nežinau, gal netesant rato, bet tiesiog kas šiandien buvo svarbu, kas gal atrodo aktualu. Aš tai
švietimo ministerijos švietimo. Ir aš manau, kad mums visiems čia susirinkusiems yra aktualu kalbėti apie vaikų vasarą, bet kaip labai teisingai pasakė gerbiama Roma, tiesiog tai dalinamės įspūdžiais, ką mes jau dabar darom, o aišku, galim jau planuoti 2017 metų vasarą. Ir tikrai labai malonu buvo išklausyti visus, nes aš taip savo irgi pasižymėjau. Galbūt taip pat apibendrinant kelis aspektus. Pirmiausiai, kad neformaliojo švietimo krepšelio lėšos galimai turbūt reikėtų taip nukreipti biudžetą, kad turėtų būti panaudotos ir vasarą, bent jau birželį, o dar geriau ir liepą. Palikus galbūt vieną mėnesį arba tiesiog vieną protestinį, nes dabar yra 9 mėnesiai finansuojami ir po to tas atotrukis didelis 3 mėnesių, jis iš tikrųjų toks yra galbūt nelabai tinkamas. Toliau buvo kalbėta apie finansavimo didinimą ir čia ne taip lengva kalbėti, nes mūsų tiek savivaldybių, tiek sakykime, ministerijos biudžetas nėra labai toks iš tikrųjų spūdingas, kaip ir sakė gerbiamas Jonas, kad kažkada 11 milijonų litų, o dabar mes iš struktūrinių bandom pasidengti ir tik tai noriu pasakyti, kad tikrai vasaros poilsio organizavimas ir apskritai vaikų edukacijos organizavimas ne pamokų metu yra vienas iš prioritetų, apie kurį kalba ministrė visada tikrai ir Audronė Petrienė taip pat. Tai yra visos ministerijos vienas iš prioritetų, į kurį yra sutelkimas dėmesys ne tik finansavimo prasme, bet ir veiklų prasme. Ir labai įdomi tikrai idėja apie šeimų stovyklas, tikrai labai patraukli ir aš tikrai apie šią idėją mes kalbėsimės ministerijoje, iškosim galimybių, ko gero 17 vėl pasikartosiu metams, nes jau šią vasarą, jeigu įmanoma kažką organizuoti, tai darom tiesiog. Jeigu nebe, tada planuojam bent jau kitiems metams. Ir taip pat labai įdomi ir ačiū taip pat pasižymėjau apie vadovus, apie savanorystę ir mes jau ir praeitą vasarą su Šaulių sąjungos atstovais jau kalbėjom apie tai, nes yra tam tikri reikalavimai, vis dėlto tas asmuo turėtų turėti minimalų pedagoginių žinių lygį. Ir tai turėtų būti aišku, kalbant apie savanorius, tai vėl ta teisinė sistema, tai kad tas žmogus, kuris savanoriauja, irgi būtų trauktas, bet vėl mes turim reikalavimus jo kompetencijai, nes jau sutikit, kad pas vaikus negali ateiti vis dėlto bet kas. Ir tai turi būti žmogus, kuris turi ir žinių, ir kompetencijos, ir svarbiausia, kad jis mylėtų vaikus. Tai šiai veiklai taip pat yra skiriamas dėmesys ir ministerijos iš struktūrinių lėšų yra numatyti mokymai ir mokymai įvairiom grupėm pedagogų, tai tame tarpe ir vadovams stovyklose, tai mes čia tikrai bendradarbiautume, aš manau, kad šioje srityje daug ką nuveiksim. Tai tiesiog tiek, o aš dar noriu pasinaudoti tą progą padėkoti visiems partneriams, nes tikrai daug metų bendradarbiavom, tai yra ir Ateininkų federacija, ir Šaulių sąjunga, labai aktyvi, ir skautai, mūsų bendradarbiavimas tikrai labai toks produktyvus ir vaisingas. Ir visom kitom ir jaunimo organizacijom, kad prisidedat prie šių veiklų ir tik kartu mes galim nuveikti, be visoje valdybėms, kurios skiria didelę dalį šiais metais, taip pat vasaros mums vaikams. Tai tikrai ačiū visiems. Aš žinau, kad mažą trumpą repliką yra Roma. Aš noriu paklausti, pirmiausiai, kad visi skirtingai skirti vieni savo nariams daro stovyklas, kaip daro visiam vaikam arba kažkokios tai sporto ar taip toliau. Bet aš noriu paklausti apie dalyko, ar iš tikrųjų ta norminė bazė mūsų yra tokia, sakykime, šventą karvę, kurios mes negalim turbūt ką pakeisti. Vis reikalavimas 15 vaikų vienas pedagoginis darbuotojas. Ar visiems tas yra, visi to turi laikytis? Nes mes, pavyzdžiui, matom studentai, besimokantis įvairiuose universitetuose, mielų norų, gal iš tikrųjų galim truputį būti lankstesni. Ir jeigu bus galima būtent iš šito krepšelio nevyriausybininkams, galbūt galima tada galvoti apie tai, kad kažkokie tai kursai ir va tie žmonės galėtų būti tose stovyklose. Nes tikrai patikėkit tiem patiems šauliams, mums taip sunku yra prikalbinti, kai baigėsi mokslo metai, kad mokytojai eitų. Nu, nebenori ir viskas. Šitą klausimą tikrai labai vertinu kaip svarbią pastabą ir labai kviesiu galbūt formaliai mūsų diskusijos laikas baiginėjasi, jie labai kviečiu galinčius pasilikti, pratesti giliau į kiekvieną klausimą, dar kokį pusvalandį galime įsipilpapildomą vedant ir kalbėtis. Bet šiandien diskusijoje galbūt norėčiau tiesiog
tikslas ir buvo tas mums susirinkti, išklausyti, kas gyvena, kuo ir kokius, kas yra svarbu, kalbant apie vaikų poilsį, nes akivaizdu, kad savivaldybėse ir viena realybė, ar ne tai, ką jūs koordinuojate ir dirbate, tėvams yra truputį kita realybė, jaunimo organizacijų praktikai mato vaikų, savanorių, jaunuolių poreikius, ar ne, ir situaciją, politikos formuotojai taip pat kažkaip tai finansavimą galbūt arba plėtros galimybės mato, taip pat norėjus tos mūsų matymus truputėlį sujungti ir pamatyti, o ir giliau tos klausimus tikrai norėsis keisti. Ir jūsų berods klausimas buvo, kodėl dabar, prieš vasarą, turbūt geriems pokyčiams reikia laiko. Jeigu mes norim kažką gyventi, galbūt dabar jau reikia pradėti dirbti, kad 17 metais reiktų gyventi. Bijau, kad jeigu kovo mėnesį būtume susitikę, šiems metams vis tiek niekas nebūtų pasiekta. Tai tikslas yra galbūt pagalvoti labiau apie 17 metus ir dar susitikti jau konkretesniems darbiniams susitikimams ar rekomendacijoms, ar kam žinodami, kokia yra kieno patirtis. Tai šiandien palėtėm tokius dalykus. Visų pirma, tai auginti tėvų poreikį, apskritai, prasme, žinoti apie kokį, kas yra kokybiškas ūkdymas ir kokios yra galimybės vasarą. Čia tikrai yra daug kur pagalvoti, kaip yra mes pateikiame informaciją tėvą. Girdžiu apie nevyriausybinių organizacijų sektoriaus įsitraukimą į ūkdymą, kurie tikrai teikia kokybiškas paslaugas, tai prasme, galėtų savivaldybėse gal ne tiek konkuruoti, bet tiek papildyti esamą pasiūlą stacionarių savivaldybės daugiau arba valstybės valdomų stovyklaviečių, o galbūt ir pačių tiekėjų įsijungimą, ką sudaro kam krepšelis. Ir kad jeigu reglamentuojant finansavimą, viena iš idėjų buvo išsakyta, kad vadovų rengimui arba to aptarnaujančio personalo, kiek kas ir organizuojas veiklas dėmesys turi būti skirtas. Ir tai nėra tik tai priemonės finansavimas darbo užmokesčių palapinėms ir stogui. Ten yra žmonės, kurie turi žinoti, ką, kaip gerbiamą viceministrį minėjo. Ir kad realybė yra ta, kad moksleiviai vasarą didžioji dalis dirba vyresnių, arba ruošiasi mokslams, arba kažkur priskiria. Jo, dažniausiai turbūt dirba ir irgi galima reaguoti, galbūt darbas irgi gali būti galimybė kažkaip tos dalykus sujungti. Tai šiandien tikrai noriu padėkoti visiems atvykusiems ir tiesiog kviečiu formaliai mūsų diskusiją gal uždaryti.